transliacija pristato. Mergaitė ar berniukas? Tony Bet. Sėkmė tonizuoja. Treneri, tai pasikalbam taip paprastai. Tarkim, apie šio sezono Prienų komandos komplektaciją. Kaip jinai vyko? Kaip atrodė procesas? Nuo pat pradžių reikėjo surinkti būrį žaidėjų. Ir selekcija prasidėjo nuo ko? Ne, esminis dalykas, kad pirmas dalykas sunkumas iškyla iš karto, kad reikia turėti žmonės, kur mes apsiskelbėjo visiems, kad turi komanda būti visi lietuviai. Tai už karto yra problema, nes vis tiek tose pozicijose, kur yra ten, pavyzdžiui, vienas antras, ypač į žaidėjų pozicijų. Labai konkurencija, žmonės pinigais perduoda, mes turim tam tikrą ribą. Tai vienas dalykas, sakau, šitas. Antras dalykas buvo sunku, kad kažkaip visi kažko laukia. Sakau, mes negalėjom mokėti labai didelių pinigų, turėjom panašiai pasiskaičiavę ir realiai ėjom, mes jau į riziką netgi ėjom. Su rizika tokia duodavom kažkam daugiau, kad žinau, nu, sezono metu gal viskas bus gerai. Kas buvo lengva, todėl, kad vis dėlto pasakėm, kad žaisim Europos taurį, ir žaidėjai norėjo. Sakau, čia gal tik tai truputį Labuckas buvo, truputį išvažiavęs, vat norėjo nežaisti. Ir mes toj Kinijoje tada realiai buvom paskutiniu momentu pasivaleika, tai vat sūnus važiavo, abudu sūnus važiavo, realiai buvom aštuonies. Paskui Urbutis atsirado Venė ir taip ta mūsų komplektacija, kažkaip visas tas pragėlės, mes užsikaišėm labai gerai. Koks yra komandos biudžetas? Kiek turi Prienai pinigų? O, aš dabar gerai nežinau, bet aš manau su Europa kažkur apie 1 600 000 litų. Tai čia yra centai? Tai yra centai, bet tai Prienam aš sakau, žinot, dabar jeigu mes šnekėjom, kokie pinigai yra išleidžiami važiuojant, vat, ačiū Mišno klebonui, duoda savo autobusą, ten už dyką niekas nekainuoja. Taip atrodo, bet jeigu suskaičiavus visą tą dalyką, vat, žmonės ir rezidencijoje duoda tą gyvenimą, aišku, čia toks kaip sponsoriavimas, bet vis tiek tu, vat, 500, 300, 333 ir paskui pasižiūrė, jeigu viską skaičiuotum, aš manau, kažkiek tai iškiltų tas biudžetas. O čia tiesa, kad jūs šitoj komandoje esate treneris, psichologas, buhalteris, vadybininkas, skautas, komplektuotojas, direktorius sporto ir dar masažuotojas? Ne, nu. Erotinis. Suprantat? Ne, suprantat, kas yra. Šituose visuose dalykuose net nespėjau visko įsidėmėti, bet aš manau... Visko ir nereikėjo, treneri. Aš manau, visur, mano dalelė visur yra. Visur yra, užtat nespėjatas, padėti tą nespėjatas, to reikia važiuoju, aš tai pripratęs, aš pripratęs nuo 20 metų, kai mes ir kažkiek paėmėm patys į tą krepšinį investavom ir tada, kai pats žaidžiau, mes tai pripratę. Ir realiai tie metai, aš manau, mūsų nepakeitė, gal, kad mes esam tokie, kokie esam ir aš manau, mes su visais gerai sutinkam. Treneri, o kas yra atsakingas jūsų komandoje už komplektaciją? Juk valdybos, kaip suprantu, tokios ir nėra. Nu kaip, valdyba yra, rinkosi, bet ta valdyba mūsų, tai vis tiek jie žmonės, kurie daugiau sprendžia apie piniginius reikalus ir vis tiek tuos dalykus ta valdyboj, tuos, aišku, dabar atsiradę keli žmonės nauji, kurie tikrai labai nori Prienai, ypač iš Kauno, žmonės keli yra tikrai labai padeda ir labai nori, kad Prienai būtų ir ateity. Bet aš turiu omeny, kad ta komplektacija tai kas? Praeitais metais buvo tik aš ir Naktis. Tai buvo du žmonės, kur šiais metais realiai kažkas panašaus. Aurimas vadovas taip, jis buvo atsakingas už tą visą pasirašinėjimą, todėl jam gal buvo ir sunkiausia, nes vis dėlto mes pradėjom tą sezoną, kai pinigų nėra realiai taip, tokių, nu, bus. Ir jam atvažiuojam ir sakom, reikia su šitų žaidėjų pasirašyti. Jam atsakomybė, jis žino, jis tikrai mes ne vieną dieną sėdėjom, šnekėjom, tą rugpjūtį toks sunkus buvo, jis net nenorėdavo pasirašyti savo, kol nebus garantijų, nu, tikrai buvo sunku. Ir
problema buvo tik viena su centru. Ir tuo tarpu Urbutis, kažkas man paskambino, sako, Urbutis važiuoja į Pasvalį žaist. Aš jam paskambinu, jis susidėjęs visus daiktus, važiuoja į Pasvalį. Sakau, nenori pasukti į Prienus. Čia kada buvo? Nu čia gal jau prieš čempionatą, netgi gal prasidėjus čempionatui. Jis jau buvo sutaręs su Pasvaliu? Jis jau važiavo iš Ukrainos, grįžo, nepraėjo ten, aš manau, gal prasidėjus. Nepraėjo ir tada... O kas nutekino informaciją, kad žmogus jau krauna daiktus? Aš neatsimenu, kažkas tai paskambino, galbūt jis yra grįžęs, aš turėjau telefoną, jis jau važiavo. Sakau, kur tu nori? Nu, mes ten pasišnekėjom, jis kažkaip manim patikėjo. Sakau, jūs įperkalbėjot? Taip. Ir aš galvoju, pas mums yra tas toks pliusas, kad mes gyvenime, aš nežinau, manau, nieko mes neapgavę. Vat kaip be būtų, kur sunku būtų, kažkokie skulytėje buvo likus, bet sakau, kaip be būtų, mes nu, visą laiką stengiamės nuo prezidento, netgi treneris tam procese dalyvauja, aš visiems sakau, kad reikia visą laiką užsitarnautą etiketę gerą. Ir tada žaidėjai patys norės, aš manau, žinos, kad neapgauna. Kaip jums atrodo, kas yra svarbiausia šitoj komandai? Kokie bruožai yra ryškiausi, kalbant apie tai, kokie yra šios ekipos rezultatai eilę metų? Aš manau, kad mes... aš taip manau, kad pagrindinis yra tas dalykas, kad labai pas mumi gerai vidui. Pas mus, kaip žinote, jeigu metu žmonės kartu būna, neišvengiame konfliktų. Vis tiek kažkoks konfliktėlis, ten toks tarpusai. Bet pas mumi tie konfliktai, sakau, užgesta per kelias minutės. Ir aš tam, pavyzdžiui, kai sėku žaidėjęs, jie būna kartais, aš tam dalykė tikrai dalyvauju visą laiką, stengiuosi su vienu, su kitu ir mes tikrai, nu, mums net nereikia nieko. Nu, per tuos metus, išskyrus tuos pirmus metus, kai atėjau mes į tą LKL, aš buvau, tai žinot, aišku, tikrai, aš taip galvoju, kad ir patyrimo tokio neturėjau. Ir su tai žaidėjęs ir tam pačiam krepšinio profesionalumo atžvilgiu. Bet aš paskui po tų naujų metų paėmiau, supratau vieną tokią tiesą, kad reikia vis dėlto žaidėjai, kad būtų draugiški ir treneris toks būtų. Ir realiai visi tie metai eina tuo ta pačia gaida. Dabar žiūrėkit, vat yra daug labai komandų, nesakysim, nu tikrai stiprius. At pasižiūri, nu, taip realiai žiūri, nu, nieko labai nenusileidžia tiem Prienam. Bet va ten kažkas ne to yra. Ir tie, aš manau, tie vidaus dalykai labai daug kalia. Komplektuojant komandą renkantį žaidėjus, jūs daug dėmesio skiriate? Taip. Kokie yra tai žmonės? Taip. Tai yra vienas pagrindinių dalykų. Jūs kalbinate jų pažįstamus, jūs bendraujate su jais, kaip tai vyksta? Matot, pažįstam irgi yra toks dalykas, kad vienas vienaip, kitas kitaip, bet dauguma vis tiek susidaro. Ir aš tikrai visą laiką pasišnieku, kaip kas žaidė, kas kažkur sportavo kartu, buvo išvažiavęs, taip gyvenime pažįstam. Man šitas yra dalykas labai svarbus. Kartai žaidėjas yra gal silpnesnis, sąlyginai. Bet jeigu man informacija tokia, aš tikrai renkuosi tą žmogų. Ir aišku, man labai yra svarbu žmonės kovotojai. Tai yra žmonės, kurie gali kartais vienas kitas dalykas nesisekt, bet man svarbiausia, kad iš šono, va tie žmonės, kur ateina tūkstantį žmonių į Prienus, nei vienas nepasakytų, kad va tas, kai mano senelis sakytų, lodaris yra toksai, žinot tokį žodį, lodaris. Tai tipo tinginys, kad pat nei vienas žmogus nepasakytų, gali nesisekt, gali neįmest, gali kitas dalykas, bet kai nei vienas žmogus sąlyje nepasakytų, kad žmonės nesistengia. Aš manau, tai yra svarbiausias dalykas. Treneriai, krepšinio rungtynėse skiriate nemažai dėmesio ir pokalbėm su rungtynių arbitrais, ar ne? Čia šou dalis, ar jūs tiesiog emocionalus? Aš manau, tiesiog emocionalus, nes visi teisėjai iki naujų metų, galima sakyti, iki naujų metų, aš tikrai buvau, reiškia, po naujų metų, galgi naujų metų, gal vieną tik tai techninę gavau. Bet suprantat, po naujų metų, aš, nu, aš sakau, nu, kažkaip pradėjo pas mane sekt batareikės. Ir aš ateinu į rungtynės kartais tikrai, va, toksai,
ypač tas pasijautė į kovo tą mėnesį, kai prasidėjo visi tie atsakingos finalai. Skau, Mindaugas, pavyzdžiui, atvažiuoja tik vakarais, man tas rytais būdavo vienam sunku. Ir tikrai aš jaučiau, kad aš, pavyzdžiui, ateinu į rungtynės ir sau pasakau, nu, jok, neišėjant. Aš atrodo laikaisi, pertrūkė, viskas. Aišku, man gyvenime aš labai nemėgstu neteisybės, o tos, kas yra, kartais aš vis tiek bebūtų suprantu tą krepšinį ir man dažnai nepatinka, pavyzdžiui, kai, nu, akivaizdus dalykas, nu, ir matosi, nu, va, tokie akivaizdus dalykai, kur yra ne taip varžybose ar kažkur kitur traktuoja. Man jau tada ir, pavyzdžiui, tada aš manau, prasideda mano tas šou. Aš įsivaizduoju, kad jie, aš manau, kad specialiai nešvilpia. Tie visi teisėjai, viską, bet taip išeina. Aš manau, čia mano ir tas, ir aš neteisus savo emocionalumu. Kaip atrodo Virginijaus Šeškaus pokalbiai su krepšininkais prieš rungtynės treniruočių metu? Kaip atrodo jūsų bendravimas, užvedinėjimas galbūt svarbiam kovom, ar ne? Treniruočių metu mes labai, aš manau, gerai sutinkam. Aš tikrai nesu tas, kad visą laiką galvoju, kad aš esu teisus, nes mes darom, pavyzdžiui, kokius derinius kombinacijas ir tarėmės su žaidėjais ir jie nuomonę savo pasako, trenerė, galbūt taip geriau, visą laiką mes tą dalyką ir visą laiką randam tą geriausią sprendimą. Tarp antro, trečio kėlinukų pas mus būna visko. Tai realiai... Kas yra viskas? Viskas tai yra nuo to, kai laimi 15 taškų, ateini, pagiri, šunoliai vyrai, nuo to, kad iki to, kad per tas 5 minutės, kol rūbiniai būnu, įsireikiu tiek, kad prie visas rungtynės. Ir da, kažkas, jeigu ten kažką pasako, tai jau tikrai... Ir būna tuo momentu, kai šaukiu kokią minutę be perstojimo, ir prezidentas, ir vadovas, ir jie tyli ir žiūri, kas toliau bus. Būdavo tikrai tų barnių tokių, bet, kaip aš jums pasakysiu, nu, aš sakau, labai svarbu, kad toje barniai, aš nenoriu ten atskirai, tikrai būdavo ir tokių gana nemalonių, bet niekada mes nebūdavom priešai, pavyzdžiui, net rungtynių metų būna, ten, aš manau, po tokių kažkokių būdavo su žaidėjų tokių, čiutne, ateina sies, jis ten kažką atsako, kitas treneris užpiktų, aš manau, ją neleistų. Aš praeina porą minučių žaidėjas, ko jie nežaist. Netgi gal truputį duodamas jam daugiau, kaip sakant, gal netgi prie paprastos situacijos aš jau neleičiau, po to susibarimo aš kaip tik įleidžiu. Ir aš manau, jie mane visi žmonės perprato, mato, kad aš esu toksai, nu, galima sakyti, toks greit įsižiebentis. Ir vat, seniau šnekėjau ir vat, su kapitonus, su žaidėjas kapitonas, nu, pasišnekėk, sakau. Ir visą laiką sakau, jūs praleiskite tą mano, jūs neatsakykit, kad aš kartais gal ir neteisus, bet, nu, mes, šitą linkmę mes daug šnekam. Mes jau nekeliam nosies, kad 2 metai iš eilės užėmėm 3 vietą. Nors galiu pasakyti, kai atėjom į tą LKL, tai daugelis tikrai į mus žiūrėjo iš viršaus. Tie patys treneriai, kai eidavo toksai, labą dieną. Taip, žinot, dabar tais visais treneriais, taip, žinot, jau tik, kad normaliai elgėjo. Bet tikrai, va, tas dalykas jausdavosi, nes atvažiuodavai komandą, kur pirmais metais išėjo į tą LKL, tai tas jautėsi, kad atvažiuoja kaimietukai tokie. O dabar, kaip be būtų, mes nesakau, kad mes ten kažkai, bet su visais, visi pašnekina, pakviečia, pasėdim, pasišneka, nu, truputį geriau dabar. Kaip jūs galvojate, jeigu Virginijus Šeškus dirbtų ne Prienuose, ar sugebėtų Virginijus Šeškus būti tokiu pačiu treneriu, ir ar Prienai sugebėtų išlikti tokiu pačiu krepšinio miestu Lietuvoje, kaip yra dabar? Nežinau, kas liečia Prienus, bet aš vat šitą klausimą visą laiką irgi dažnai savo užduodu, nes aš buvau išvažiavęs ir ten Baltarusijoje, Rusijoje buvom. Ir suprantat, nu, aš jaučiu, kad ne tas. Aš netgi įdomu, kaip aš jaučiausi kitoje komandoje. Aš
rungtynės būna, aš taip, žinot, kažkaip, nu, paėmė, kažkiek yra to biškį, nu, truputį, bet, nu, kad aš net, man kartais, aš galvoju, nu, ne, aš toks turbūt tik Prienuose, esu taip elgiuosi, aš kitoj komandoj turbūt taip nesielgčiau. Kaip taip? Nu, taip, emociškai ten, ten, žinot. Nes jūs savo, nes taip, at, aš, savo kaimės, sakykime šitai. Taip, va, sakau, vat paėmė man tos pergalės ant tiek svarbios, nu, visą laiką, būdamas ten jaunesnis, galvodavai, oi, čia žaidžia, nu, gal kada, nu, gal buvo kada mintysė, kad Prienų komanda žais LKL. Aš jums galiu pasakyti, šiais metais mes darėm tikrai ne visų rungtynių skautingas. Ir praeitais metais, tai taip, mes daugiau kažkaip, vat, tie žaidėjai, šiais metais, aš manau, kokie 20% tik rungtynių darėm, 30%. Net Europos taurėjai? Tai vat Europos taurė tai buvo, taip, tos komandos, kur mums buvo nežinomos, tai mes turėjom tą daryti. Bet ką čia dabar skautinguot, parodykit mums Lietuvoj. Žaidžiam su komandom vieną kartą, mes visus žydom žaidėjus, pas mūsų yra gynybos tokia sistema, kur, nu, realiai palanki, tagu jie keičiavo mes, ką nu, mes susitarėm kaip žais, nu. Jūs negalvot, kad tai jau yra Prienų krepšinio lubos, kad daugiau tik tai... Tik tai dangus. Bet kartais aš pagalvoju, nes nu, dabar įsivaizduokit, ką dabar realiai laimėjai tą. Ir aš kartais pajaučiu, kad mūsų tie žiūrovai truputį persautinti gal to krepšiniu. Nes dauguma, nu taip yra mūsų pastovus tie, kaip sakant, gerbėjai, bet daugiausia eina į Žalgirį Lietuvos rytą. Atvažiuoja tos komandos, tada pilna salė. Aišku, prie tokios auditorijos yra labai faina. Žaist. Nežinau, bet aš nežinau, kas bus net kitais metais. Mes dabar labai norėtųsi, kad būtų, pavyzdžiui, tikrai ta kažkokia bent baigėsi sezonas ir tu žinai, kad turi pradžią. Tai buvo mūsų pradžia vis laiką už praeitais metais Naglis. Ir štais metais jis, nu, jeigu ta žmogus paliktų, dar būtų sunkiau. Bet, nu, ir tada jau kažkaip nėra į kur atsiremti. Ačiū.